Kabelinė televizija AVA kviečia pasižiūrėti trečiadienio spalio 16 dienos parengtas žinias. Sodų gatvės 93 namo gyventojai vakar vakare liko sukrėsti. Atnaujintas bendrovės Jonavos vandenis gamybinis administracinis pastatas. Alkoholį neleistinų laikų pardavusiai kasininkiai grėsia nemenka bauda. Auga privalomo sveikatos draudimo fondo biudžetas. Sodų gatvės 93 namo gyventojai vakar vakare liko sukrėsti. Kadangi buvo vėlus vakaras, šokiruojantį vaizdą stebėję, gyventojai nežinojo, kur kreiptis. Įspėjame, vaizdai gali daryti įtaką. Sodų gatvės 93 namo gyventojai vakar vakare liko sukrėsti. Apie 19:30, kaip pasakojo gyventoja, sekundės skirtumu iš dangaus krito dvi gulbės. Automobilio aikštelėje kritę du gulbiukai nerodė gyvybės ženklų. Kadangi buvo vėlus vakaras, šokiruojantį vaizdą stebėję gyventojai nežinojo, kur kreiptis. Nors gyventojai apie kritusias gulbes tą patį vakarą informavo sutartį su savivaldybė turinti nuarą, minima tarnyba šiuo atveju, kuris pasitaiko itin retai, gulbių gaišinus surinkti be užsakovo žinios neturėtų. Anot miesto seniūno Povilo Beišio, sutartyje su nuaru numatyta tik beglobių šunų ir kačių priežiūra, jų gaišenų surinkimas, o visus veiksmus tarnyba turi suderinti su seniūnija. Šiandien ryte situaciją spręsti pavesta bendrovė Jonavos paslaugos. Įmonės darbuotojai atskubėjo į vietą, gulbių gaišenų jau neberado. Valytojos prižiūrinčios sodų gatvės 93 namo teritorija teigia, kad pradėjusios darbą apie 6:00 ryto, kritusių paukščių taipogi neaptiko. Namo gyventojai pasakojo, kad paukščiai kieme buvo maždaug iki 5:00 ryto, tačiau kur jie dingo nežinia. Šalia konteinerių beliko tik plunksnos, automobilio aikštelėje kraujo dėmės. Bendrovės Nuaras atstovė šiandien ryte patvirtino, kad jų tarnybos specialistai paukščių taipogi neėmė. Bendrovės Jonavos paslaugos direktoriaus pavaduotojas komunaliniam ūkiui Richardas Laboga dėsto, kaip elgtis į vėlyvą vakarą aptinkate gyvūno gaišeną. Nu, praktiškai čia yra pirmas atvejis, kai gaišenu. Labai senai kažkada gaudėm gyvą gulbę. O taip, tai praktiškai tokio dalyko dar nebuvo mano darbo metu. Bet čia vakar vakare 19:30, na, gyventojai čia tikrai sunerimo, du gulbiukai nukritę tiesiog iš dangaus ant asfalto. Kur kreiptis žmonėms dėl tokių gaišenų? Kaip elgtis? Nes, na, kažkaip įdomiai ta sistema keistai veikia. Sužaloti gyvūnai, gaišenų paieška ir taip toliau. Skambinti jums, nuarui, miesto seniūnui, po darbo valandų, kaip? Praktiškai dėl gyvūnų gaišenų, tai yra šunų, kačių, tai reikia skambinti nuarui. Dabar, aišku, mintinai nepasakysiu telefono numeriuko, bet geriausia galima paskambinti į Gudžionių, ne Gudžionių, į Klaipėdos 17 dispečerinę Jonavos paslaugų. Ir jinai paskambins, praneš, kur guli ir nuarą sutvarkys, nes jie turi sutartį su miesto seniūne. Dėl paukščių tikrai sutarties nieks neturi. Mes, aišku, būtumėm, jeigu radę, šiuo momentu, kaip neradom tų gulbių, būtumėm nuvežę į gyvūnų kapines ir paprasčiausia palaidoję. Bet pasikalbėjote ir su valytojomis, vat, prižiūrinčiamis šią teritoriją, kaip jau ryte, kaip ir nerasta tų gaišinų? Taip, jos ir pranešė savo vadybininkei, kad jokių gaišinų nerado, nuo 6:00 dirba ir nieko nebuvo, tik tai praktiškai plunksnų buvo per dvi vietas, nedaug. Ir viskas, jokių paukščių nebuvo negyvų. Galimai gyventojai, nu nežinau, nu, kažkas asocialus gal paėmė kur nors, nu mes negaliu pasakyti, bet jų neradom. Na, bet šiaip tai tokiu atveju pasigelbėtų esamos turimos gyvūnų kapinaitės. Taip. Dėl šunų ir kačių gaišenų reikia skambinti nuarui telefonu 8655-700-58. Atsitikus tokiam įvykiui kaip vakar, po darbo valandų galima skambinti ir Jonavos paslaugų avarinės tarnybos dispečeriniai telefonu 8349-521-07. Dispečerė praneš nuarui. Manoma, kad gulbių gaišenos atiteko miesto sanitarams. Vieni svarsto, kad laukiniams gyvūnams, kiti teigia, kad nemažus paukščius galėjo pasiimti benamiai asmenis. Medžiotojai pasakoja, kad gulbių jaunikliai galėjo kliudyti elektros oro linijas, todėl vienu metu ir krito žemėn negyvi.
Šiandien simboliškai atidarytas atnaujintas bendrovės Jonavos vandenis gamybinis administracinis pastatas. Bendrovės Jonavos vandenis gamybinio administracinio pastato remonto metu buvo apšiltintos išorės sienos, atnaujintas stogas, lietaus nuotekos, pakeista dauguma langų. Senas sovietmečių statytas pastatas įgyjo naujas spalvas – mėlyną ir baltą. Apšiltinus pastatą tikimasi sutaupyti iki 30% šildymo išlaidų. Šiandien, spalio 16-ąją, atnaujintas pastatas simboliškai atidarytas. Norim pristatyti tokį projektėlį nedidelį, kuris čia tęsiasi gal pusmetį kokį, bet buvo pradžia matyt dar vadovaujant vandenims merui, tai kaip ir buvo toks gal piškį įspirimas minkštą vietą, projekto pradžia. Na ir šiandien ta diena, kai tas projektas, sakykime, jau kaip ir gyvendintas. Pastatas apšiltintas, tai tą reikėjo gal daryti ir dar anksčiau, dar esant ir dar ankstesniam vadui, bet kažkaip, nu, nežinau, kažkaip buvo palikta naujam vadui, tai taip ir įvyko. Tai manau, kad darbas padarytas geras, nes nėra tokios didelės investicijos, bet jos buvo būtinos, nes pastatas buvo statytas kažkur 80-ais metais ir ta, sakykime, energetinė varža, tas efektyvumas tikrai buvo menkas. Ir dabar kaip va, ir jau ruduotėjo jaučiasi, kad ir dar nešildant, tai jau, sakykime, viduj temperatūra aukštesnė, manome, kad tas dalykas kaip ir bus į naudą. Nauja statinio išvaizda bei jo pagerėjusią šilumos izoliaciją džiaugiasi ir miesto meras Mindaugas Sinkevičius. Iš tikrųjų pastatas senas, dabar jis atrodo naujai, pravažiuos turbūt žmonės, pamatys, kad pasikeitęs pastatas, bet tie pokyčiai įvyksta ir dabar įvykia yra tik tai iš išorės, kaip ir daugia būti. Viduj nelabai kas pasikeičia, nei gyventojai, nei vidaus inžinerinės sistemos, taip ir čia pastatas apsišildė. Ta tikrai buvo būtina daryti, nes pastatas senas, senesnis net ir už mane amžium. Tikrai statytas nekokybiškai, kaip tais laikais pavykdavo, taip ir statė. Kai kurios sienos tikrai akivaizdžiai leisdavo šalti ir tą jausdavau pats dirbdamas čia, kada reikėdavo net pasišildyti su šildymo elektriniais įtaisais, įdant būtų šilčiau. Tai darbas, manau, padarytas reikalingas. Savivaldybės įmonė Jonavos vandenis šildosi, šilumos tinklai kita įmonė, jeigu tiekia šilumą, liktais viskas neblogai, bet šitą pastatą šildo ne Jonavos šilumos tinklai, mes patys perkam, arba ši įmonė perka pati biokūrą ir turi savo katilinę ir kūreną. Ir aišku, kad apšildžius pastatą biokūro arba katiliniai teks mažiau darbo, aiškias mažiau išlaidų. Ir nežinia, kiek prireiks laiko, bet manau, kad tokie energetinio efektyvumo projektai, kaip šis, jis atsiperka. Tikrai tai nebuvo investicija į kabinetus, nei į kažkokias tai prabangą ar didesnį patogumą, išskyrus tai, kas buvo padaryta dar anksčiau klientam, nei pavaduotojo, nei direktoriaus, kurio dar nėra, bet tikiuosi šiais metais mes jį turėsim, kabinetai nepasikeitė, ten panašiai mena tuos 80-osius laikus. Taip, kad estetiškai gražiau viskas, manau, kad bus patogiau, maloniau ateiti į darbą ir tiek. Tai džiaugiuosi, kad Jonavos vandenis ėmėsi iniciatyvos, tęsė iniciatyvą, aišku, jie ne pirmieji, manau, kad pirmieji čia galėtų būti tie patys šilumos tinklai, kurie irgi Klaipėdos gatvės susitvarkė, jau seniai pravažiuojam turbūt pro policijos įstaigą ir matom, kaip ir apšviesti ten lietuviškais ir visokiais kitokiais gražiais elementais. Čia šaunu, kad Jonavos vandenis turės rodys savo tikrąjį naują logotipą, jis turbūt bus apšviestas, taip kad nežinau, kaip čia derės, kadangi vandenis visą laiką turėdavo tradiciją papuošti pastatą prieš didžiasias miesto šventes, bendrai didžiasias šventes, Kalėdas ir naujosius metus, tai dabar nebežinau, ar čia kur nors tie metai derės ir ar čia įmanoma bus taisyti kažką, bet tikiuosi, kad sulauksim ir tokių dekoracijų. Į pastato atnaujinimą įmonė Jonavos vandenis investavo nuosavas lėšas – 168 tūkstančius eurų su PVM. Atnaujinimo darbus atliko bendrovė Versta. Darbų vykdymo sutartis pasirašyta šių metų balandžio mėnesį. Darbus buvo planuojama užbaigti iki šių metų lapkričio pirmos dienos. Buvo Versta.
Kiek kainavo visas remontas? Kainavo su PVM 168 tūkstančių eurų. Jūsų akimis, ar greitai atliko viską? Manau, kad taip. Per kelius mėnesius. Balandžio 19, kažkur antroje pusėje buvo pasirašyta sutartis. Ir lapkričio pirmai pasižadėjom, tai šiandien, sakykime, dar neturim pirmos, bet kaip ir... Aišku, gal kažkur dar, bet tai iš principo jau pagrindiniai darbai padaryti. Kaip ir... Liko kosmetiniai tokie nežymus. Dar, bet didžioji dalis tikrai maksimaliai padaryti. Kaip šiandien pranešė Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato atstovė spaudai, alkoholį po 21 valandos pardavusiai kasininkiai gresia bauda iki 590 eurų. Antradienį spalio 15 dieną Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai tikrino, kaip Jonavos rajone laikomasi Lietuvos Respublikos alkoholio kontrolės įstatymo reikalavimų. Priemonės metu siekta išsiaiškinti, ar laikomasi priekybos alkoholiniais gėrimais laiko apribojimo, ar alkoholį įsigyja ir vartoja tinkamo amžiaus asmenis. Vienoje iš parduotuvių esančių Jonavoje, Kulviečio gatvėje 1C, nustatytas pažeidimas ir už tai jos darbuotojai gimusiai 1984 metais, pardavusiai jonaviškiai alkoholinio gėrimo butelį po 20 valandos, buvo surašytas administracinio nusižengimo protokolas. Moteriai dėl mažmeninės prekybos alkoholiniais gėrimais tvarkos ar kitų alkoholinių gėrimų pardavimo laikymo ir gabenimo reikalavimų pažeidimo pagal administracinių nusižengimų kodeksą gresia bauda iki 590 eurų. Pareigūnai primena, kad apie vietas, kur prekiaujama akcizės apmokestinamomis prekėmis, apie asmenis užsiimančius tokia neteisėta veikla, policijai galite pranešti internetinėme puslapyje bešešėlio.lt arba skubios pagalbos telefonu 112. Augantis privalomo sveikatos draudimo fondo biudžetas kitą metą sudarys 2,2 milijardus eurų. Ministrų kabinetas pritarė kitų metų privalomo sveikatos draudimo fondo, trumpai vadinant PSDF, biudžeto projektui, kuris toliau bus svarstomas Seime. Planuojama, kad ateinančių metų PSDF biudžetas, palyginti su šiemet, bus didesnis 241 milijonų eurų ir iš viso sudarys 2,3 milijardo eurų, o išlaidos 2,1 milijardo eurų. 20 metais PSDF biudžeto pajamas sudarys privalomo sveikatos draudimo įmokos, administruojamos sodros daugiau nei 1 milijardas 582 milijonai eurų. Valstybės biudžeto įmokos už apdraustuosius, draudžiamus valstybės lėšomis, daugiau nei 650 milijonų eurų. Valstybės biudžeto asignavimai – daugiau nei 36 milijonų eurų. Kitos PSDF pajamos – apie 33 milijonus eurų. Augančias PSDF biudžeto lėšas numatyta paskirstyti šioms sritims. Daugiau nei 83 milijonus eurų didės išlaidos sveikatos priežiūros paslaugoms. Daugiau nei 46,5 milijono eurais daugiau bus skiriama vaistams ir medicinos pagalbos priemonėms kompensuoti. 3 milijonais eurų didės lėšos medicininiai reabilitacijai ir sanatoriniam gydymui. Apie 1,5 tūkstančio eurų didės išlaidos ortopedijos techninėms priemonėms. Kaip ir kasmet didesnį dėmesį ketinama skirti prevencinėms programams ir paskatinti žmonės juose dalyvauti. Taip pat finansuoti kitas PSDF biudžeto lėšomis apmokamas sveikatos programas. Tad 10,7 milijono eurų didės lėšos sveikatos programams ir kitoms sveikatos draudimo išlaidoms. Iš viso daugiau nei 200 milijonų eurų PSDF pajamų planuojama pervesti į PSDF biudžeto rezervą. 2020 metų pradžioje PSDF biudžeto rezervas turėtų sudaryti daugiau nei 400 milijonų eurų. Rezervo lėšos skaidomos į dvi dalis – pagrindinė ir rizikos valdymo. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis ketvirtadienį. Ketvirtadienį netoli mūsų šalies keliaus ciklono centras. Dangumi plauks tankus debesis, bet ir pragiedrulių pasitaikys. Naktį daugelį rajonų, dieną daugiausia šiaurinėje šalies pusėje protarpiais palis. Pūs apysmarkis pietvakarių vėjas, kai kur gūsiai sieks ir 18 metrų per sekundę. Naktį temperatūra pažemės iki 8-12. Dieną šalį apims vėsesnė oro masė. Sušils iki 12-16 laipsnių.
Šiandien su jumis atsisveikinu linkėdama gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu.